čia pasirodysi, ne? Šiandien pokalbio tema yra vat šita naujiena. Rūnas Gelažninkas nusprendė važiuoti vienišių klasėje, tai yra sportininkai, kurie važiuoja be pašalinės serviso pagalbos. Akumuliatorių galia su Štil. Kaip gimė šitą idėją, Rūnai, 2 metus važiavai, kaip ir bendroji masė su visais, o čia vienišių klasė, kuri jau truputėlį daugiau reikalauja, kaip ir iš sportininko, iš žmogaus, ir ne tik tai fizinio, bet ir psichologinio pasirinkimo. Papasako, kaip gimė ši idėja? Idėja iš tikro, jinai negimė, jinai buvo suplanuota, jeigu... Turbūt, nežinau, patį pirmą, kokį antrą mano interviu apie Dakarą ar Dakare atsimenėte dar iš Peru. Tai aš sakiau, kad važiuoju 3 metus Dakarą toks planas, pirmus 2 metus su technikais, su servizo pagalba ir 3 metus važiuosiu be servizo pagalbos. Tai toks mano planas ir noras jau buvo seniai, bet be abejo, šią vasarą, kai atidarė registraciją, tai... Buvo toks, kad nebuvau iki kol atidarys registraciją, mes, ta prasme, nežinojom, ar mes iš vis važiuojom į Dakarą. Jie atsidarė ir aš sakau savo žmonai, nes artimiausias žmogus, kad aš noriu važiuoti Malia Moto ir tai jau 3 metai, kaip ir tą buvau sakęs ir savo ir panašiai. Tai užsiregistravau iš kart Malia Moto klasėje, pavedimo pinigų dar nedarėm, nes dar jų nebuvo. Tai kaip užtvirtinimo nebuvo, bet registracija įvyko pačią 1 dieną atidarius registraciją. Ir tiesiog paskui jau pradėjom dėlioti planus, kad jeigu mums pavyksta išvažiuoti, jau be abejo aš užsiregistravęs šitoj klasėje. Ir noriu, kaip sakyt, savo iššūkius kažkokius sunkesnius išsikelti. Be abejo Dakaras, bet kuriuo atveju jis nėra lengvas, pasiekti finišą tai jau yra tikslo įgyvendinimas, o šioje klasėje be papildomos pagalbos, manau, bus tai padaryti dar sunkiau. O kalbėkime ir apie tai, priminsiu žiūrovams, kad aplamai iš lietuvių yra bandęs Balys Bardauskas įgyvendinti šį tikslą. Na, iki to tikslo tikrai labai nedaug buvo likę. Paskutinis greičio ruožas, kuris dėja baigėsi nesėkmingai ir trauma. Ar nebijai to momento perdegimo, kur tikrai didelis iššūkis, didelė atsakomybė pačiam prieš save, prieš rėmėjus ir ta vienišių klasė, kuri reikalauja tikrai labai daug iš pačio kaip ir žmogaus. Tai bus, aišku, ir istorinis pirmas kartas Lietuvai, kada galbūt dar ne, pavyks. Neskubėkim kalbėti. Tai jeigu pavyks pasiekti finišą, tai bus taip, lietuvis pirmas važiavęs Malia Moto pasiekė finišą, bet tikrai tai nėra toks tikslas, kad važiuoti dėl to, kad tai būčiau pirmasis, tikrai ne. Tikslas yra važiuoti taip, kaip moku važiuoti. Labai viliuosi, kad man gerai seksis, neturėsiu techninių problemų tokios, kurias bus sunku spręsti. Jeigu aš taupysiu techniką, važiuosiu atsargiai, jos nelaužysiu, tai kaip ir darbai, kuriuos atliksiu, yra aiškus. Tai bus kiekvieną dieną be abejo tepalų keitimas, oro filtras, kas 2 dieną hidraulikos keitimas sistemų. Padangų patiems, nežinau, kiek kas žino, nežino, nereikia montos, tiesiog užtenka išimti ratą, nunešti į sunkvežimį specialų ten permontoje, bet pats sunkiausias dalykas bus tas, kad mums bus galima naudoti tik 3 padangų komplektus. Tai vadinasi 3 gubai mažiau, negu įprastai aš suvažiuodavau per Dakarą ralį. Turėsiu atsarginių ratų komplektą, tai turėsim ant motociklo naujas padangas, ant tų ratų atsarginių ir dar vieną papildomą komplektą. Tai tikrai bus iššūkis, nes paprastai tariant, galinė padanga reikės, kad užtektų 4 dienom. Tai jeigu bus taip, kaip pernai buvo ganėtinai daug kieto gruntų ir akmenų, tai labai labai reikės taupyti. Ar manai, kad čia yra ir organizatorių tokia strategija, galbūt prilėtinti sportininkus, nes dideli greičiai Saudo Arabijoje trasose yra ir tie dideli greičiai lemia ir daug traumų ir įvairių nelaimingų atsitikimų.
Tai kaip manai, ar čia gali būti toksai kaip ir taktinis sprendimas, privers sportininkus mąstyti, truputėlį atsargiau vertinti savo jėgas ir mažiau rizikuoti? Be abejo, tai aš manau, net malė moto klasį nežinau tiksliai, bet man atrodo visada buvo šitos taisyklės dėl padangų kiekio. Bet viso kitom klasėm, pagrindiniai klasėm, niekada šito nebuvo. Šiais metais įvedamas ir 6 padangų limitas visiems likusiems dalyviams. Vadinasi, taip nori suvienodin, galbūt jėgas tie, kurie neturi tokių resursų kasdieną važiuoti su naujų komplektu, tai dabar ir gamyklinių komandų sportininkai turės važiuoti, galima sakyti, 2 dienas su viena padangų komplektu. Tai tas jėgas taip suvienodina, iš kitos pusės reikės sportininkams galvoti, taupyti, vadinasi automatiškai kažkur važiuoti lėčiau, kaip sakyti, duot mažiau gazo, kad mažiau padangos diltų. Tai šitas bus labai svarbu, ypač mūsų klasė, kaip ir minėjau, 3 padangų komplektai, tai 3 mažiau negu sunaudodavau prieš tai. Tai tikrai reikės labai saugot, techniką saugot, kad atvažiuotų iki finišo, kad ne ant ratlankio finišuoti reikėtų. 2018 metais Vievėje mes tave kalbinome prieš tavo pirmąjį Dakarą. Kuo užaugai pats kaip Dakaro sportininkas, dabar jau galvodamas apie trečiąjį Dakarą, kiek tie lūkesčiai atitiko realybę ir kiek pats save tada matydamas pirmajam Dakaro starte dabar matai prieš trečiąjį? Taip, pirmi metai mane nustebino, kokį rezultatą pavyko pasiekti. Mano tikslas buvo toks savo tyliai top 30 galbūt, būčiau buvęs labai laimingas, taip paprastai tariant top 50. Tai ta užimta vieta pirmus metus labai, labai džiugino ir tai tikrai ne tik galbūt, pasakykime, lietuviams ar bet kam, bet kurios su kuo bendravau žmonėms, kurie ne pirmus metus yra Dakare, tai kaip pirmi metai, tai labai neblogas rezultatas. Antri metai nebuvo tokie, kokie tikėjausi, kad galbūt sieksis man panašiai. Be abejo, žinau, kad jeigu kalbant apie pozicijas, kad nebus lengva vėl pakartoti to paties, bet pačios trasos buvo visiškai kitokios, negu aš tikėjaus, galbūt ir tas ir pakišo koją, nebuvau gerai pasiruošęs tam. O šiais metais, be abejo, aš esu daugiau jau susipažinęs su Saudo Arabijos, kaip sakyt, gamta, reliefų ir kokios galbūt lauks trasos. Organizatoriai žadėjo, kad bus lėtesnės, labiau techniškesnės, galbūt daugiau lėtų kopų. Tas mane kaip ir visai tenkintų, man tokios trasos labiau priimtinesnės, negu kai buvo šių metų Dakare, kur dugnas, gazas, dugnas ir 15 minučių laikai į maksimalų greitį. Tai tikrai nebuvo man labai smagus tokios trasos. Jo lapo kritimo buvo tikrai tokia baimė vėl kristi ir susižaloti, dėl to labai buvo, kaip sakyt, numečiau pats savo tempą. Bet šiais metais artėjančiam Dakare tą tempą reikės ir reguliuoti dėl kitų priežasčių, tiesiog taupyti jėgas, nes reikės grįžus ne tik ilsėtis, o dar ir motociklą prisižiūrėti. Taupyti techniką, vėl kartuojos, kad tiesiog jis užtektų jo iki galo, detalių daug nesivešiu, vešios tas pagrindinės, kurias keičiamas. Turėsiu galimybę, išsipirkom tokią galimybę prie KTM sunkvežimio detalių, tai jeigu kažko labai prireiktų, ko aš neturiu, galėsiu įsigyti, bet jeigu ta detalė, kaip sakyti, yra einama, ne visada tau garantuos, kad ją turės, galbūt jau prieš tai 5 sportininkams to paties prireikė ir jie bus jau išsipardavę viską, tai čia negali žinot, kaip, nes iš papildomų komandų, kurios nėra malė moto klasė, jokios pagalbos negali sulaukti, gali tik tais iš kitų savo bendraminčių, kurie irgi pasirinko šitą klasę, prašyti pagalbos, kad jie galbūt tau palaikytų kažką, padėtų suremontuoti, jeigu tu nemoki, ar galbūt, man atrodo, jie neklystų ir gali detalėm pasidalinti. O ar yra tokių draugų, kurie jau galbūt važiuoja kartu su tavimi šioje klasėje ir pasiryžo šiai avantiūrai, ambicijai kartu su tavimi įveikti, būtent vienišių klasėje? Ne, su kuriais draugais pažįstamais iš Dakaro kalbėjau, kad važiuosiu šitą klasę, tai visi sakė, ar tu kvailas, ir jie tikrai nenori rinktis, konkrečiai apie mano draugą Muhamedą Balūšį, tai jis sakė, už jokius pinigus jo nepriversu toj klasėje važiuoti. Aš ir už dyką pat savo norų važiuoju, tai tikrai labai laukiu tų visų išbandymų.
Ir šiaip kiek pastebėjau, kad šiais metais į šitą klasę atėjo keletas stiprių sportininkų, kurie yra pirmo 20-uko netgi ir 30-uko dalyviai. Jie važiuos šiais metais kartu su manimi Original by Motul klasėje, tai tikrai didina konkurenciją. Na ir esmė, kad šiemet bent jau, na, šiemet to 21 metų Dakare tavo pagrindinis tikslas yra finišuoti. Galbūt, jeigu galimybės leis, aišku, gilti ir pozicijomis aukštyn turnyrinė lentelė, bet aš manau, visa Lietuva šiemet būtų labai patenkinta ir tavo bendru, bent jau finišu, vienišių klasėje. Be abejo, kaip ir pirmas, kaip ir antras Dakaras mano visą laiką yra tikslas finišas, o kaip pasiseks, tai jau čia nuo tavo pasiruošimo, nuo aplinkybių, galų gale nuo sėkmės, nes labai daug lemia sėkmė, kartais paprasčiausiai pusę metro net ten ir ralis gali baigtis, pagavus kokį didelį akmenį, o kartais dulkėse nematydamas šalia kupstų didžiulių pravažiuoja laimingai, tai aš manau tik tai čia sėkmė, nes čia visai nelėmė tavo pasiruošimas, techninė būklė, sportinė būklė ir taip toliau. Na ir pagrindinis faktorius, kuris turbūt dar neapkalbėtas, yra būtent tas techninis klausimas, nuo kurios irgi labai daug priklauso tavo rezultatas. Tai trumpai apie motociklą. Ar tai yra tas pats motociklas, kuriuo ir pernai metais, arba šiemet, sakykime, važiavai, ir tai bus taip pat tas pats motociklas, kuriuo tu įveikinės ir 21 metų Dakarą, ir ar galbūt kažkokie patobulinimai papildomi buvo padaryti. Tai trumpai apie techniką. Taip, tai tas pats motociklas, kurį padėjo mums įsigyti švietimo ir mokslo ministerija, dalyvaudami projekte. Tai tikrai yra puikus motociklas, jisai bus antrus metus tas pats. Kaip žinote, praeitais metais 9 greičio ruožo dieną mes ir turėjom keisti variklį dėl problemos. Taigi papildomo varikliui, kaip sakyt, atnaujinimų nedarėm, nes variklis važiavęs tikrai nėra daug. Tik tai tam tikras detales išsardėm, kur yra dėžių perjungimo tokios virtelės. Jinai buvo silpna tais metais būtent gamino, mes iškart įdėjom patobulintą stipresnę detalę. Ir be abejo, visi kiti dalykai bus atnaujinti, tokie kaip nauja sankaba, nauji guoliai, nauji visokie šliaužikliai ir panašiai, kiek įmanoma, motociklas yra atnaujintas naujom detalėm. Amortizatoriai yra atnaujinti, visi riebokšliai ir panašiai. Tai manau, kad jis tikrai bus kaip naujas, galima sakyti, yra, tik tai tiek, kad jisai jau antrus metus. Ir manau, kad jo techninė būklė yra tikrai labai puiki. Na ir aš dar pabaigai norėčiau pasakyti, kad dar vieną labai svarbų elementą įsidėsime šiemet, ne tik tai Arūnas, bet ir mes, veždamiesi į Dakarą, tai turbūt šiltą žeminę striukę ir šiltą kepurę. Be abejo, kepurės, striukės, aš jau šiem metam, ką darau kitaip, tai pirmiausia galvoju, kad būtų šilta ir įsigijom specialių rūbų, kad nesušalt. Bet vis tiek žinau, kad šitoje klasėje dalyvaujantys sportininkai turi miegoti palapinėje, tai tikrai bus nešilta. Tai gerai, baigiam interviu. Ačiū labai, Rūnai, sėkmės tau. Jo, palaikykite Zigmas Dakar Team. Ir sekite į Go to Dakar, nes ten visos karščiausios naujienos.